Egypte, Brigida. Les calmes, les gays de Salima. Mūsų sutinkate, kad mes dar norime vieną dainą jums padainuoti, bet prieš tai kviečiu labai svarbu, labai mums brangų žmogų, Gintautą Babravičių. Labas vakaras, brangus vilniečiai, mėly miesto svečiai. Tais gūdžiais 1987-aisiais, prieš 25 metus, kai pirmasis roko maršas pajudėjo iš Vilniaus į Lietuvą,